Turėjot ir sąskrydį savaitgalį darbo partiją. Taip. Dalyvavot? Aš dalyvavau tik tai tarybos posėdyje ir atidarime. Mes taip pat nešime vėliavą dar jaunimo organizuotos akcijos metu. Ir tada išvykau, nes tikrai nebeturėjau laiko daugiau, nes vakare turėjau svečią pasitikti. A, tai iš vakarinės dalies tos linksmosios išvykot? O ne, aš tikrai nežinau, kas ten vyko. Nežinot, čia žiniasklaida visa šlama. Šiaip kartais ne pro šalį apsaugą turėt. Tai apsauga buvo ir mes kiekvienais metais samdom apsaugos kompaniją privačią, mes stengiamės apdrausti žmonės, tie, kurių sąrašai būna pateikti tam, kad, na, žinote, kai atvažiuoja 2,5-3 tūkstančiai žmonių, negali būti tikras, kad kokių nelaimių neatsitiks, nes ir sportuoja jaunimas, ir nepaslaptis, kad visuose sąskridžiuose, kada yra šitiek daug žmonių, įvyksta visko. Aš turėjau omenyje, aišku, asmeninę apsaugą ne pro šalį turėt, ką jūs turite, bet aišku, ir bendra apsauga nemaišo. Negrįžia. Na, žinot, taip. Gerai, kad laiku pasitraukėt, galbūt ir būtų grėsęs, bet šiaip, žinot, aišku, čia galim ir linksmai šnekėti rimtai, turbūt rimtai kalbant, jokiai organizacijai ar partijai tokie dalykai garbės nedaro ir tą tikrai galima sveikų protų suvokt. Aš tik nelabai supratau, ponas Mazuronis, jūsų pirmininkas, ten sakė, aiškinsis, nežino, kas ten tie žmonės, kažkaip ta reakcija tokia pakankamai minkštoka man pasirodė. Tiek, jeigu kažkokie mušeikos įsimaišo, tai, žinot, pasakyt, kad ne vieta tokie mūsų partijom yra, na, du sakiniai ir viskas įspręsta. Tai gerbiamas mūsų pirmininkas Mazuronis Valentinas tai ir pasakė, jeigu tose muštynėse dalyvavo partiečiai, tai atitinkamai griežtai ir bus reaguota. Dabar vyksta aiškinimais, vyksta iki teisminis tyrimas. Kiek žinau, vienu atveju, tai ten vieni kitų net pažįsta, neprisimena, tai iš tiesų matomai buvo kažkoks būtinis konfliktas ir, kiek žinau, yra ir susitaikyta jau, tai kartais būna geistrus.